Sveiki visi, su jumis Edvardas ir šiandien gaminsime japoniškus karbonadus, kurie yra greitai paruošiami ir tiesiog pasakiškai skanus. Šiandieniniam receptui jums prireiks sprandinės, supjaustytos kažkur tai 1 cm pločio griežinėliais, pusę kopūsto tradiciškai naudojama, panko džiovėsėlių, ryžių stiklinės, kiaušinio plakimui, miltų, kepimo aliejus, bei jums patinkančio saldaus teriyaki padažo. Svarbu, naudojant ryžius, juos gerai nuplauti. Išpilti nereikalingą vandenį. Vienai stikliniai ryžių naudojama viena stiklinė ir viena trečioji stiklinės vandens. Jeigu įpilsite daugiau vandens, sekdami šį video, tiesiog jūsų ryžiai gali gautis šlapi. Šią ryžių ir vandens proporciją galite pritaikyti ir kitoms ryžių rūšims, ir jie visą laiką gausis tobulai. Ryžius užvirkite ant aukštos ugnies, kol jie pradės burbuliuoti. Na, o tuo tarpu, kol ryžiai užvirs, supjaustykite savo mėsos gabaliukus. Ryžiams pradėjus suvirti, sumažinkite ugnį iki mažos. Taipogi uždenkite puodą. Bei nustatykite virimo laiką 10 minučių. Įmuškite į dubenėlį savo kiaušinį ir jį gerai suplakite. Supjaustykite savo kopūstą, išimdami jo šerdį. Valgomą kopūsto dalį supjaustykite kuo plonesniais griežinėliais. Kuo ploniau supjaustysite, tuo skoniau bus valgyti. Įdomi yra ir šio japoniško patiekalo pavadinimo tonkatsu etimologija. Ton reiškia kiaulieną. Katsu reiškia kotletuką arba laimėti. Todėl šis patiekalas yra dažnai vartojamas prieš kažkokias sunkias varžybas, taip atnešant sėkmę. Įkaitinkite aliejų ant aukštos temperatūros. Kiaulienos sprandinę panardinkite į miltus, tada į kiaušinio plakimą, bei gerai apvoliokite panko džiovėsėliuose. Patariama iš dviejų pusių, tada labiau prilips ir geriau įsiklos. Šį patiekalą taipogi galima paruošti ir su vištienos šlaunelių mėsa. Gausis taipogi labai skanu. Šis patiekalas turi labai daug variacijų. Pavyzdžiui, jį galima ruošti troškinant su kiaušinio plakimu, galima paserviruoti su kariu arba net valgyti šaltą. Ypač jeigu lieka kitai dienai daugiau karbonadukų, juos galima paruošti kaip sumuštinius. Paprasčiausiai, įdėkite kopūstų,
teriakio padažo ir kotletuką, bei užklokite kitu gabalėliu duonos. Pavirus 10 minučių ryžius, jūs nuimkite nuo ugnies ir leiskite jiems pastovėti apie 15 minučių. Karbonadus sudėkite į įkaitusį aliejų. Karbonadą apverskite, kai šonai pasidarys auksinės spalvos. Kepkite karbonadus, kol jie pasidarys auksiniai. Išimtus karbonadus nepamirškite pabarstyti druską. Medinę lentelę sušlapinkite, taip nelips ryžiai prie jos. Ryžius gerai permaišykite, kad jie taptų purūs. Permaišytus ryžius paserviruokite. Ant viršaus uždėkite šį nuostabų karbonadą. Bei nepamirškite apšlakstyti teriakio padažu. Kuo daugiau, tuo skaniau. Ir štai va taip, per kažkur tai 20-25 minutės, kol ryžiai pilnai išverda ir pastovi, pilnai taip padaromas šis nuostabus japoniškas karbonadas. Skanaus. Norėdami išvysti daugiau mano išbandytų receptų, nepamirškite paspausti like ir subscribe mygtuką.